Sveiki visi, šiandien prekė iš eBay. Taip, turėtų būti laikrodis. Kainavo $9.60. Ir atkeliavo pakankamai greitai, buvo išsiųstas vasario 2. O gautas pašte buvo vasario 19. Matot, parašyta watch. Įvertinta $6. Atkeliavo iš Kinijos. Taip, dabar dar trumpai, va, kažkada matėt šitą laikrodį. Įskyla stiklas, kaip matot. Kam įdomu, stiklas plasmasinis, joks ten ne stiklinis. Tai reiškia š. Reikia pirkti normalų laikrodį. Nu, dabar pažiūrėsim, kokį čia vėl šią gavom. Man atrodo, čia irgi vienas iš pigesnių tokių. Pamatysite, ką šiaip per laikrodis. Aha, supakuota. Kaip visada. Oho, bet toks sunkus jaučiasi. Va, pasižiūrėsim. Čia gal čia kažkas įdomesnė bus. Nu va, matote. Taip. Nežinau, kas čia yra. Kaip visada būna. O, čia netgi, žinot, kas yra. Čia parašyta diesel, tai turbūt diesel kopija yra. Čia nežinau, kas gal. Gerai. Taip, rankena yra. Nu, ne, aišku, ne audinė, bet iš kažkokios dirbtinės ale odos. Taip, čia vat matote, kas per pavadinimas. Apsauginė plėvelė. Jos mums nereikia. Mato diesel, atseit diesel. Nu, gerai. Man patinka su dideliais ekranais arba ciferblatais. Taip, dabar šitie visi. Dabar reikia įsiaiškinti, kas yra fake, o kas ne. Taip, yra du skirtingi laikrodžiai. Aha, šitas laikrodis veikia, tvarkoji. Čia nereaguoja, kai matot, spaudžiu šitą. Aha, taip, matot. Čia nereaguoja, kai spaudžiu šitą mygtuką. Taip, spaudžiam šitą. Čia nesispaudžia šitas mygtukas. Tas laikrodis yra fake, nieko ten nėra. O aš galvoju, čia šitas veikia, šitas irgi yra fake, įsivaizduojat? Lyg taip. O čia nežinau, ar stiklas. Ir nesuprantu, ar yra plėvelė ant viršaus, ar nėra. Nesinori iš kart subraižyti. Na, gal ir nėra. Taip, dabar. Vėl netikras mygtukas. Čia irgi šitas netikras. Šitas tikras. Taip, diena. Veikia dienos šitas, kur rodo. O čia nežinau. Jo, čia feikas, bet galėjo ir tokio nedėti. Tai va, žodžiu, šitas mygtukas neveikia, šitas neveikia, veikia šitas. Šitas neveikia, šitas neveikia. Šitas neveikia, šitas veikia. Ir rodo datą. Veikia šitas laikrodis ir veikia šitas. Čia ir čia neveikia. Tai va. Tai toks šį kartą žaislas. Įdomu, ar bus tikslesnis už aną, kurį turiu, ar ne. Na, bet nieko, kažkada nusipirksiu normalų. Casio labai norėčiau, bet gal nusipirksiu vėliau.
Tai va, matote, tai iš to toks laikrodis įdėsiu nuorodą ir galėsit pasižiūrėti. Tai iki.